Sveiki, mano vardas Ignas, čia savo kolegė Kristina. Esame Kurk Lietuvai projekto dalis, o šį pusmetį dirbome susisiekimo ministerijoje ties vandenilio degalų panaudojimo ir infrastruktūros kūrimo Lietuvoje projektu. Tikriausiai visiems pradžioje kyla klausimas, kas tas vandenilis, kam jisai ir kuo jis susijęs su kelių transportu. Tai vandenilis yra alternatyvių degalų rūšis, kurios subproduktas yra vanduo ir yra visai netarši. Na, o kelių transportas, kaip matome iš šitų dviejų grafų, yra sektorius, kuriame tiek Europa, tiek Lietuva lyderiauja taršos atžvilgiu. Nuo ko viskas prasidėjo, kaip atėjo alternatyviai degalai ir vandenilis tiek europinių, tiek Lietuvos lygmenių? Tai viskas prasidėjo 2014 metais, kai buvo europinėme lygmenyje pristatyta alternatyvių degalų infrastruktūros direktyva, pagal kurią ir Lietuva pasiruošė savo alternatyvių degalų įstatymą, kuriame numatė vieną iš alternatyvių degalų rūšį vandenilį. Na ir dar keletas europinių lygmenių išėjusių įstatymų, tai ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonė, kuri finansiškai padeda pasiekti rodiklių, taip pat Fit 255 planas, kuriame numatyti ir padidinti taršos mažinimo planai. Ir dar šiai dienai yra rengiamas alternatyvių degalų infrastruktūros degimo projektas, kuris turės bus pritaikytas tiek europiniu, tiek ir Lietuvoje vidutiniu lygmeniu. Vandenilio degalai ir jų nauda Lietuvai. Tai su pirma, šiai dienai tikriausiai gan aktualus klausimas būtų energetinė nepriklausomybė. Žinant tai, jog Lietuva, remiantis visais duomenimis, turi didelį potencialą gaminti vandenilį ir turėti jo perteklių ir dalį jo panaudoti transporto sektoriuje, todėl galima tikėtis energetinės nepriklausomybės vandenilio atžvilgiu. Tuomet su Kristina mums teko paneigti ir mitą, jog vandenilių valomos transporto priemonės yra tam, jog konkuruotų su elektrinėmis transporto priemonėmis, tačiau taip nėra. Tai tik dar viena alternatyva, kuri gali padėti mums pasiekti savo užsibrieštų tikslų. Taip pat ir pridėtinė ekonominė vertė. Lietuvoje yra keletas transporto priemonių gamintojų, kurie gamina elektrinės transporto priemonės, tačiau pritaikę šią vandenilio technologiją pas save galėtų gaminti ir hibridinius, ar netgi tik vandeniliu varomas transporto priemonės, kurios galėtų pridėti šiek tiek ekonominės vertės ir Lietuvos valstybei. Na, o didžiausia vertė tikriausiai tai yra švarus oras, mažesnė tarša ir geresnė aplinka mums ir mūsų artimiesiems. Dar trumpai šiek tiek apie vandenilį. Taip pat vandenilis yra beskonės, bekvapės dujos, kurios savo saugumo standartais nelabai kuo ir skiriasi nuo dabartinių naudojimų iškastinio kuro alternatyvų. O kaip vandenilis veikia automobilyje ar transporto priemonėje, tai vandenilio dujomis yra papildomas bakas, kuris vėliau kuro elementuose susijungia su deguonėmis, taip sugeneruodamas elektrą, o sugeneruota elektra pradeda sukti ratus. O šalutinis subproduktas, kaip jau minėjau anksčiau, tai yra vanduo, todėl tai yra visiškai netarši transporto priemonė. Šiek tiek apie vandenilio papildymo stoteles Europoje ir Lietuvoje, tai remiantis vienu iš mūsų šaltinių parengėme infrastruktūros plėtros esamą situaciją šiuo metu Europoje ir šiek tiek keista, nes Lietuvos čia nėra, nors Lietuva savo planuose yra nusimačiusi net 4 stoteles ir paruošusi finansavimą joms pastatyti. Na ir šiek tiek apie projekto eigą, nuo ko mes su Kristina pradėjome ir kaip vyko mūsų projektas. Tai pradėjome nuo esamos situacijos analizės, kur apžvelgėme vandenilį, jo esamas rūšis, susipažinome su Lietuvos vandenilio platformos dalyviais. Antrajame etape diskutavome su Vokietijos susisiekimo ministerija, kas buvo mūsų dalis gerosios praktikos. Trečiajame etape ištyrėme vandenilio transporto priemonių rinką visame pasaulyje ir jų aktualumą bei panaudojimą. Tuomet judėjome ties vandenilio papildymo stotelių analizę, kur pažiūrėjome, kokio tipo stotelės gali būti statomos, jos reglamentavimą tiek europinių, tiek pasaulinių lygmenių. Tuomet vėl grįžome prie gerųjų šalių praktikos, kur pridėjome dar 7 kitas šalis prie Vokietijos ir apžvelgėme jų infrastruktūros raidą bei transporto priemonių panaudojimą. Na, o paskutinė dalis – rekomendacijos, apie kurias plačiau papasakos mano kolegė Kristina. Sveiki, esu Kristina, kaip ir mano kolega minėjo ir pristatė. Taigi, mūsų rekomendacijos yra paskirstytos į 2 etapus. Tai pirmoje etapu mes remiamės būtent Lietuvos Respublikos energetikos ministerijos ir susisiekimo ministerijos numatytais planais ekonomikos atgaivinimo plane. Taip pat ten, kur numatyta, kad bus įrengtos 4 viešosios vandenilio papildymo stotelės skirtingose vietose.
ir būtent kur galima optimizuoti šitų stotelių panaudojimą, sukuriant joms paklausą. Antruoju etapu žiūrime jau ilgesnį laikotarpį ir vertinama būtent centralizuota vandenilio gamyba skirtingose vietose, kur vandenilis būtų privežamas kelių transportų iki papildymo stotelių vietos. Ir šį potencialą kuria taipogi rinka ir transporto priemonių potencialas pasaulio rinkoje ir jų prieinamumas Lietuvoje. Taigi, pirmoju etapu rėmėmės pagrindiniais kriterijais, kurie būtent ateina iš reglamentų, tai yra 4 viešosios vandenilio papildymo stotelės, taip pat atstumų laikymasis ir transporto mazgai ir žinoma testinumas prie transeuropinio tinklo ir eismo intensumas Lietuvoje. Kadangi siekiant laikytis būtent ir gyventi šios reikalavimus, kaip jau minėjau, mes išskiriame 4 scenarijus, kurie būtų galimi, kuriant būtent infrastruktūrą. Ir laikomės 4 scenarijaus, kuris būtent žiūri į transporto mazgus didžiuosiuose Lietuvos miestuose, tai būtent užtikrinant stotelio optimizavimą pagal transporto priemonių kiekį ir galimą paklausą vandeniliu. Kadangi, kaip jau minėjau anksčiau, yra numatytas 4 viešosios stotelės, mes vertiname didžiųjų 5 miestų potencialą pagal tam tikrus kriterijus ir matyti, kad Vilnius, Kaunas, Klaipėda ir Panevėžys turi didžiausią potencialą būtent pradėti vandenilio infrastruktūrai Lietuvoje. Kadangi nusistatėme potencialias vietas, tai pažvelgėme ir transporto priemonių pasiūlą pasaulyje ir būtent įsivertinome, kokios transporto priemonės, kokioje kategorijoje yra prieinamiausios Lietuvoje artimiausių metų. Tai drįstame teikti, kad tai yra lengviai keleiviniai automobiliai ir keleiviniai viešojo transporto autobusai. Kadangi lengviai automobiliai prieinami ir siūlomi rinkai būtų tada ir masinė prekyba, kai jau yra sukurta infrastruktūra vandenilio papildymui. Ir tuo tarpu atsižvelgiant ir rekomendacijas užsienio praktiką, kad pradinė stadija rekomenduojama kurti infrastruktūrą ten, kur būtų užtikrintas būtent vandenilio suvartojimas, kaip pavyzdžiui, autobusų parkuose, kur yra maršrutai ir panašiai, tai rekomenduojama būtent teikti didesnį dėmesį keleiviniams viešo transporto priemonėms autobusams M3 kategorijos. Matome, kad daugiau nei pusė visų įregistruotų M3, būtent autobusų kategorijos transporto priemonės Lietuvoje, teikia paslaugas miesto ir priemiesčio viešojo transporto paslaugas miestuose. Pastebime, kad jos yra tik mažoji dalis yra netaršios ir būtent žvalgdami į tų kategorijų planuojamus 4 anksčiau minėtose valdybėse įsigijimo planus, atnaujinimo būtent parko planus, matome, kad didžiausią potencialą turėtų Vilniaus ir Kauno autobusų parkai. Taigi, būtent remiant šitą sukauptą informaciją ir žiniomis drąsiai galime rekomenduoti, kad pirmosios 4 stotelės turėtų stovėti 4 miestuose, tai pirmiausia Vilniuje, kur būtent yra planuojamas naujasis autobusų parkas Liepkalnio gatvėje. Tai yra didelė teritorija ir šalia yra logistikos centrai, oro uostas. Ir taip pat kita stotelė netoli Kauno teritorijos autobusų parko plane, kur taip pat yra netoli tarptautinio kelių sankirtos ir prie intensyviausio Lietuvos magistralinio kelio. Klaipėda ir 4 stotelė Panevėžys yra šiek tiek rizikingesni projektai, bet tai yra ilgalaikė perspektyva, turintis didelį potencialą. Tai, pavyzdžiui, Klaipėdoje rekomenduojame statyti būtent laisvoje ekonominėje zonoje, kur yra gaminami elektriniai autobusai, kurie turi potencialą artimoje ateityje būti galbūt ir hybridinės transporto priemonės, naudojamas vandenilį. Ir taip pat Panevėžyje, kaip jau minėta, yra net 2 alternatyvos, tai būtų prie autobusų parko mieste arba prie planuojama naujojo geležinkelio stoties Berčiūnuose vietovės. Tai būtų tiek. Na, o antruoju etapu mūsų rekomendacijos yra šiek tiek kuklesnės ir kažkokių tikslių vietų nenorime šiam momentui rekomenduoti, nes reikėtų atsižvelgti į tam tikrus kriterijus, planuojant kitas 6, o galbūt net ir daugiau stotelių.
Tai anksčiau Kristinos minėta galbūt gamybos pobūdį, tai gaminti ne vietoje, o gaminti centralizuotai ir tuomet pristatyti vandenilį iki 100 km atstumu į jau egzistuojančią ar kuriamą infrastruktūrą. Taip pat reikėtų atsižvelgti ir į dabar rinkoje įveikiančius iškastinio kūro gamintojus, kurie galbūt taip pat matys perspektyvą ir norą įsitraukti į vandenilio infrastruktūros plėtrą, kas taip pat padidins Lietuvos vandenilio stotelių padengiamumą. Taip pat ir tikimasis didelis proveržys kitose transporto priemonių kategorijose, kurios gali įtakoti tolimesnį infrastruktūros plėtrą. Negalime pamiršti ir eismo intensyvumo krypčių, kurios visada gali pasikeisti, galbūt net ir dėl politinių priežasčių. Taip pat negalime pamiršti ir svarbių savo kaimyninės valstybės planų, kaip jos kūrė savo infrastruktūrą. Na, o šiuo momentu, remdamiesi mūsų rekomendacijomis, susisiekimo ministerija ruošia aprašus, kuriuos pateiks centriniai projektų valdybai jau šių metų birželio mėnesį. Visų pabaigoje mes su Kristina norėtume visiems padėkoti ir jeigu kilo kažkokių klausimų, juos mielai atsakysime komentarų skiltyje. Na, o jeigu kažkas gėdijasi ar nenori prašyti klausimo čia, prašome, nesidrovėkite, parašykite mums asmeninius laiškus ir mes būtinai juos atsakysime. Taip pat mes naudodamiesi progą norėtume padėkoti visoms institucijoms, kurios padėjo mums šio projekto metu. Ačiū Jums. Geros dienos.